Sveiki, programa skirta pastolių nuomos kiekiniai apskaitai. Ši specializacija leidžia automatizuoti tam tikrus darbus, kuriuos be jos būtų sunku atlikti. Tai žiniatinklio programa patalpinta serveryje ir pasiekiama vartotojui iš bet kurio kompiuterio per naršyklę, pageidautina Google Chrome. Pastolių nuomos programinę įrangą pradėjau kurti 2020 metų pabaigoje. Iki 2025 spalio mėnesio prie įvairių pastolių įrangos nuomos versijų kūrimo ir palaikymo jau esu uždirbęs virš 2200 valandų. Ši programos versija vykdo tik kiekinę pastolių komponentų apskaitą ir skirta įmonėms, kurios nori papildyti savo apskaitos sistemą šią dalimi. Ši programos versija vykdo tik kiekinę pastolių komponentų apskaitą ir skirta įmonėms, kurios nori papildyti savo apskaitos sistemą šią dalimi. Naudojant šią programą galima rezervuoti klientų objektų sakytus pastolių komponentus, taip pat sudaryti sąlygas pastolių montuotojams dirbantiems klientų objekte, naudojant savo mobilų telefoną rezervuoti pastolių komponentus, kurių pritrūko montavimo metu, bei sandėlio vienam ar keliems darbuotojams vienu metu surinkinėti klientų rezervuotus pastolių komponentus. Šios programos nuomos kaina 25 € per mėnesį. Minimalus programos naudojimo laikotarpis yra 3 mėnesiai, po kurio klientas gali pratęsti programos naudojimą arba nutraukti naudojimąsi ir gauti savo duomenis iš serverio duomenų bazės, kad galėtų juos naudoti kitur. Pradėjus naudoti programą, 1 valandos konsultacija dėl šios programinės įrangos naudojimo yra nemokama, o tolesnės konsultacijos yra mokamos. Esant papildomiems individualiems poreikiams, jų sukūrimas turėtų būti apmokamas pagal valandinį įkainį, kuris šiuo metu yra 16 €. Tuo atveju, kai kitiems klientams taip pat reikia naudoti šias papildomas funkcijas, kaina gali būti padalinta tarp klientų. Programa yra daugiakalbė ir šiuo metu gali dirbti 2 kalbomis – anglų ir lietuvių. Tačiau programa sukurta taip, kad būtų galima gana greitai pakeisti lietuvių kalbą į kitą arba pridėti papildomų kalbų. Kai programos vartotojas nori pakeisti programos kalbą į kitą, jis turi spustelti kalbos pavadinimą programos puslapyje esančiame viršutiniame kairiajame kampe. Programinė įranga sukurta PHP programinės įrangos kalba ir naudoja MariaDB duomenų bazę. Esu šios programos kūrėjas Šarūnas Bielskis. Mano kontaktai pateikti šioje skaidrėje.